Labas, esu Miglė iš Kosmetikos Pasaka. Daugelis jūsų klausėte, kaip atrodo Pasakos lūpų balzamas užsitepus jį ant lūpų. Taigi, nors ir balzamas yra tamsiai rudos spalvos, nes jis pagamintas iš rudo kakavo sviesto, bet užsitepus ant lūpų jis tikrai nesuteikia kažkokios tai rudos spalvos lūpoms. Kad pamatytumėte tą tikrą rezultatą, dabar paimsiu ir užsitepsiu balzamą ir matysite, kaip jis atrodo. Na štai, rezultatas toksai. Ir dabar užsitepiu būtent tą balzamą, kuris yra su natūraliu mineraliniu žėručiu. Tad tas žėrutis taip pat nėra, kad ryškiai matytųsi, jis tiesiog suteikia šiek tiek daugiau žvilgesio lūpoms. Tad vyrams galbūt netiktų, bet jums taip pat netrodys, kad pasitepusi kažkokiu tai vakariniu balzamu, tai yra tiesiog dienos šviesoj vos spindintis lūpų balzamas. Tai tiek.